Labas bičiuliai, tai su Andriuku sugalvojom, kad reiktų prasiminti iš Palangos į Šiaulius su dviračiais. Tai dabar turiu nusipirkęs traukinio bilietą, varau į traukinį ir iki Kretingos, nuo Kretingos su dviračiu iki Palangos ir rytoj ryte startuojam. Jeigu pirmą kartą vežatės dviratį kartu, tai žinokite, kad ir jam reikia pirkti bilietą. Kiek kainuoja dviračio vežimas? Jeigu taip grubiai, tai maždaug pusę kainos. Jeigu aš pirkau bilietą iki Klaipėdos, kuris kainavo 13,19 €, tai už dviračio pervežimą sumokėjau 5,90 €. Taip pat nepamirškite, kad ne visi vagonai turi dviračiams skirtas vietas. Tai bilietą rekomenduočiau įsigyti kuo anksčiau, nes gali nebelikti vietų. Vagone dviračiams yra skirta speciali vieta. Tai reikia iškelti priekinį ratą aukštyn ir užkabinti už kabliuko. Atrodo lengva, bet ne visiems pavyksta iš pirmo karto. Štai šalia važiuojančiam nepažįstamajam reikėjo truputį pagalbos. Aha, tu nelabai išvykti, taip pat. Padariau klaidą, kad pasirinkau maršrutą, kuris trunka beveik 3 valandas. Tai tik traukinys įsibėgėja ir jau žiūrėk, kad jau vėl mažina greitį. Iš pradžių bilietą nusipirkau iki Klaipėdos, bet paskui Andriukas paprotino, kad geriau išlipti Kretingoje. Taip sutaupiau ne tik laiko, bet ir minimo kilometrų iki Palangos. Nuo Kretingos iki susitikimo vietos buvo likę tik maždaug 17 km, kuriuos nuvažiavau šiuo maršrutu. Nu sveiki vyrai. Sveiks gyvas. Rytoj taip nepasakys. Nu ką, dabar prie jūros gal? Jau dar biškį jūros dar pasėdėt, galvot. Gal persigalvot. Na, o esant Palangoje, kaipgi nenuvažiuoti ir nepažiūrėti saulėlydžio prie jūros. Tai taip ir padarėme. Labas rytas, tai pradedam kelionę. Yra maždaug be 15:09, kažkaip vėlokai šiandien išvažiavom. Nes Andriukui tai batai suplyšo, tai akiniai sulūžo, tai ausinių nerand, tai vaštai atsisuka. Bet nieko, dabar jau pajudėjom, maždaug apie 170 km, turbūt kažkur iki Šiaulių. Dar pasižiūrėjom, kad vėjas pasikeitė, nebe į nugarą pūs, o į priekį kaip visą laiką. Tai vienu žodžiu važiuojam. Pirmoji kelionės dalis buvo nuvažiuoti iki Darbėnų, o nuo ten jau galvojame, kuriuo keliu geriau pasiekti Salantus. Ar važiuoti per Grūšlaukę, ar Kulupėnus. Tai pasirinkome per Kulupėnus, nes ten geras kelias ir labai mažai pašalinio transporto. Čia matote vieną iš poilsio akimirko atvykus į minėtą miestelį, po kurios pajudėjome link Salantų. Kadangi visai šalia kelio buvo Kalnalio apžvalgos bokštas, tai užsukome apžiūrėti. Čia vaizdelis iš apžvalgos aikštelės. Kažkaip gavosi, kad nuo bokšto išvažiavau truputį vėliau ir reikėjo smarkiau paminti, kad prisivyčiau kolegas. Bet iki pačių Salantų taip ir neprisivijau. Buvau nuvažiavęs dar tik apie 40 km, kai dviratis pradėjo skleisti labai įtartinus garsus.
toks įspūdis, kad miniklio guoliai būtų subirėję. Bet tada nestojau tikrinti ir myniau į Salantus. Ką čia numinėm dabar? Beveik 50 km. Va, nesimatė. O čia beveik 50. Salantuose esam. Kaip Andriuks? Apšilims dar tik tais. Tas. Viskas gerai čia. Čia su tuo. Tas ir tas reguliuoja, žinai, kaip jisai, kiek simpleksas įtempia. Nes matai dabar biškį, nors nėra tarpa, viskas gerai. Atrodo kaip normaliai. Čia pan pačią sunkiausia. Bėgiai pradėjo knistis. Gerai viskas yra. Tai tu geriau pažiūrėk tam kelienai knisa. Tiek nereiktų kviesti medikopterį. Čia juoks. Va, dviratis va, Ignas. O čia jau juokeliai apie vieną iš bendražygių. Nuo Salantų iki Platelių tik tai 16 km. Galvoju, bus labai lengva. Bet pasirodo atvirkščiai. Asfaltas toks prastas ir visur dar daug kalnelių. Dar kameros neišmečiau. Iš Platelių tada važiavome į Alsėdžius. Jau nuvažiavau apie 81 km, tai čia maždaug yra dar tik tai pusiaukelė. Nes mes važiuojam iš Palangos netiesiai į Šiaulius, kaip pagrindinių plentų, bet zigzagais tokiais. Ir dabar dar įdomu, kad žin, ar negausim lietaus, pažiūrėkit. Jau visai netoli iki Alsėdžių, arba spėsiu, arba nespėsiu. Alsėdžiai. Vis dėlto lietus netlenkė, tai mačiau kažkokias čia vietą, kur galim pasislėpti. O, labai gerai. Nu. Bendražygiai ilsisi. Ne, tas tu nepavardės. Ai, tu labiausiai, ne? Laukiu geresnių orų. Jau galvojom, kad praeistų, bet ne, dar labiau pradėjo pilti. Lietutis pasibaigė ir šokam vėl į kelią. Dar apie 80 km liko kažkur tais. Kitas kelionės etapas – iš Alsėdžių važiuoti į Telšius. Kas tau gali? Varyk, aš noriu nuotrauką padaryti. Jisai matai sugalvoja nuotrauką padaryti. Varo, varo. Žiūrėk, neužtruk. Šiaip visai buvo smagus šis kelias, tai smagiai prasmynėme. Na ir liko paskutinis etapas. Iš Telšių parminti į Namučius. O, turim 100 km. Telšiuose. Dar liko virš 80 kažkur iki namų. Liko nei daug, nei mažai apie 80 km. Turbūt, kad ši atkarpa buvo sunkiausia.
nes ir oras pradėjo po truputį vėsti ir žinai, kad jau teks dar ir tamsoje važiuoti. Pagaliau grįžom iš Šiaulius. Dar negrįžai, tai kur tu? Jau dar negrįžom, bet jau netoli. Kiek čia nuvažiavom, Andriukai? 191 pas mane. Kažkur buvai, tu ten biški daugiau nuvažiavęs. Ką tu meluoji? Pas mane Pas mane 189 ir kiek valandų? 7 valandas 52 minutės. Minima. Minima. A, Nieko nėra. Koks tavo rekords yra? kieno? Minima. Laiko. Kiek daugiausiai esi numinęs? Tai 3 pam tik tai. Aha, 3 pam. Čia jau aš taip jau vos gyvus. Jeigu apibendrinus, tai kelionė dviračių gavosi visai nebloga. Nei kažkokių sustojimų dėl dviračio remonto, nei didelio lietaus, nei kokių nors traumų. Na, tik Dupcė grįžus nenorėjo žiūrėti į dviračio pusę kokią pusę paros. Iš viso šioje kelionėje nuvažiavau 190 km per 8 valandas. Tai čia vien tik pačio minimo 8 valandos. Realiai prireikė visos dienos, nes iš Palangos išvažiavome be 15:09, o į namus įžengiau lygiai 10 vakare. Šiam kartui tiek, kitas video turbūt bus jau su kažkokia kita kelionė.